Dabar pagrosime šitą pakankamai efektingai ir gerai žinomą kūrinėlį, vadinamą Mologanu. Jūs galite rasti labai daugybę versijų su daug apgrojimų, nes kiekvienas muzikantas kažką prigalvoja, susigalvoja, nes jis susideda kaip iš kubelių. Nes galima dalis keisti vieną po kitos, pridėti improvizacijos ir kitą. Mes kol kas išmoksim standartiškai. Kita naudojama technika. Žymiai aktyviau naudojamas nykštys. Jis dirba ne tik bosuose, bet užgauna ir ketvirtą, ir trečią, ir netgi antrą stygas. Šitie pirštai galite groti kaip jums patogiau. Ar su šituo pirštu, ar šituo, ar keisdami tik pirmą stygą. Vėlgi visą laiką takto brūkšnį akcentuojam pirmą garsą. Vėlgi gaunasi kaip du akordai. Galima imti kaip E akordą, kaip taip patrauktą pusę tono, jau nuskiršti priekį. Užlaikom šitą dvietuką garsą, kaip paruošę smūgį. Ir vėlgi, aš naudoju iš pradžio antrą poziciją, nes mažiukas pirštas silpnesnis ir bosuose kartais suklumpa. Ispaniškoj muzikoj A, G, F ir E. Vėlgi galite paprastai groti, F naudot bare, arba galite visus naudot bare, nes kaip įpratę bare, slink būna lengviau. Ir vėlgi pirmą pirštą pakeliam, paslinkam. Ir ritmas, jūs matote iš pradžių parašytą ketvirtinę ir keturios aštuntinės. Aišku, taip ir trenkiam. Pirštus galima įvairiausius. Ir jį labai efektingai skamba, kada didinamas tempas. Jei dar nemokite groti gitarą ir norėtumėte išmokti ir patobulinti savo turimą žinias, apačioje matysite nuorodą, kur galite pasirinkti nuotolinius mokymus, interaktyvią knygą įsigyti arba individualias pamokas.